bus niam niam. Labas rytas visiems. Linkėjimai iš vėjuoto ir to pačiu saulėto Plymouth'o, kaip pro kempingo virtuvės langą, sakyčiau, vaizdas, tai pasakiškas. Vėjuota. Batai džiūvimo procese. Sam neblogai. Džiūsta, džiūsta. Per šiandien išsidžiūvinsiu. Gerai, išmiegojau. Ryte biškį palijo, dabar vėl saulė. Tai palapinė šiaip gerai išdžiūvau. Visa sausa, sausa. Ir nors jo, atrodo oras tikrai toks geras, kopimui ir panašiai. Bet kaip patys matot, viskas yra užtraukta debesų. Ugnikalnio ne per nago juodimą nesimato. O jisai va čionais turėtų būti. Tai žodžio. Vūkimo procesas. Einu, kol nesudeginau kiaušinių. Bet va, kiti mačiau. Ne tai, kad surfina, bet su lenta laksto. Jo, geras vėjas šiaip čia, fainai. Buvo atėjęs čionais į kambariuką šitas autobuso savininkas. Jo, sako, išėjau į pensiją, nusipirkau autobusą šitą. Sako, jau 18 mėnesių jame gyvenu, po šalį keliauju. Sako, sako, aš pensininkas, sako, ką man veikti. Geras mąstymas. Kiaušiukai spirga. Apetito. Jo, čia tai saulė, tai lietus kalo. Eik tu su. Žiaur. Varpšas paukštukas savo strikinėja prie krumelio. Bet palapinės neturėtų nunešti. That's crazy! Here's a great wet, aren't you, this around here? Jo, įsivaizduoju lipimą į Taranaki per tokį lietų.
štai ir dar paskutiniai saulės spinduliukai spėjo išlysti. Jo, oras tai toks įdomus. Tai lyja, tai kala čia saulė, tai vėl lyja. Dabar tai vienakis. Truputį jau daugiau atsidengė, bet vis tiek va, aplipęs debesim. Ne kažką dar. Galvoju, einu biškį prasėsiu, kažką gal nusipirksiu. Prie nepasiemiu. Nes kiek čia galiu sėdėti tam recepšinė. Biškį sušalau. Nėra labai šilta, kondiškė veikia, bet nėra pultelio. Tai negaliu pasikoreguoti temperatūros. Tai kiek prišilo. Pati iš savęs tiek prišilo. Šiaip tai kempingo lokacija 10 iš 10 tikrai. Super atrodo. Busikėlis. Bliava geras. Batai realiai išdžiuvo. Šiandieninė dar rytinė saulė neblogai padžiavino. Rūbai irgi švarus, išsiplovius, džiavinau. Tai kaip ir pilnai fresh. Tai dabar tik valgau ir ilsiuosi. O taip eini ir mandarinai. Auga ant medžio. Geras. Neužuodžiu. Nu, neskinsim svetimų vaisių, bet atrodo gerai. Sumedėjo paparčiai. Šiaip domėjausi, ar yra Lietuvoje pirkti. Tai pardavinėjo šitos sumedėjusius paparčius. Tik tais, kad, nu, be kamieno. Tik jauni lapeliai ten 30-50 cm. Po truputį jisai auga ir pati savo tų lapų ir sukuria tą kamieną. Bet ilgas procesas. Bet nusipirkti Lietuvoje, mačiau, yra. Gal geriau ir paieškojus kažkas ir yra jau su kokiais metriniais kamienais, nežinau. Zelandija, tai tikrai čia būtų pirkti. Ir ką skaičiau, kad paparčiai žiauri gerai yra. Atrasime, jie dėl ko taip ilgai gyveno milijonus metų, tai šitie paparčiai vos ne dinozaurų laikų. Nes jie žiauri gerai prisitaiko ir jiems tinka beveik bet kokia drėgmė. Tai labai gerai, kiek skaičiau, kad į tualeto zonas, į vonio zonas, kur daug drėgmės, tai jiems perfect. Nesupūna, visą drėgmę sugeria paparčiukai. Tinkamas augalas. Ir va, per Zelandijos žiemą irgi nenušalo. Šalčių nėra. O, 12 laipsnių. Lafa. Na, čia žiema kaip jų ruduo. Toks mes. Čia jų žiema, tai kaip mūsų koks ruduo būtų. O, čia dar didesnė. Eik, so. Čia jau gal apelsinai, nors nežinau. Čia įvairiai traktuoja savo mandarinus ir apelsinus. Nu, galiu vieną nusiskinti, jį arbatą įsispausti, pasižiūrėti. Tarkim. Kaip ir apelsinas. Geras. Prekiu dar sprekinau. Kadangi laiko turiu gamint, tai galima ir pagamint. Šiandien laukia kepsnį, reikia išsikept. Nusipirkau morkų, kad šalia būtų. Ir juodos arbatos.
biškį gal per daug apelsinų, bet nes tokio kartumo yra arbatoj, bet neblogai, su cukriukom, visai gerai. Išėmiau jau visus gabaliukus apelsinų, kad daugiau nepritrauktų kartumo. Ir kadangi poduko neturėjau, ir čionais irgi nėra niekur poduko, bet turėjau jau beveik damušės gėrimą, tai pasidariau iš butelio poduką. Kažkaip net valgyt labai nesinori. Nieko per dieną labai nenuveikiau, kalorijų daug nesudeginau, tad kažkaip to keps netingis ir net kepti. Gal ir to išsikepti. Dabar va turiu kivių auksinių. Golden. Nežinau, Lietuvoje yra golden, pas mus Lietuvoje žali. Čia auksiniai ir dar yra raudoni. Ir ką aš žinau, turiu dar visokių užkandžių, tai... Nežinau, aš šiandien kepsiu mėsą. Trečias damuštas arbatos spaudukas. Kinder Bueno. Morkos. Pelėsinis sūris. Ir kyviai. Pelėsinis sūris, man atrodo, pradėjo pelyti iš tiesų ir toks jau ne kažką skonis, bet dar pusę suvalgiau. Ir vėl lyja. Blemočkio laiku čia spėjau po miestą pralėkti. Tu taranaki, taranaki. Draugai sako, tai džiaukis, palsėsi. Nu, jo, bet kažkaip man čia per daug poliusio. Ir kitas dalykas, sudėtinga turinį filmuoti, kai, nu, nebent reikėtų kažkokių pramogų ieškoti mieste, kad kažką dar nuveikti, bet iš kitos pusės man smagu čia pasėdėti, biškį atsipūst, tiesiog panaršyti kompiuterį, tas fainai, nes kai keliau dviračiu, ką realiai persikeli medžiagą, susimontuoji medžiagą, įkeli ir toliau mini dviratį ir apie visą tai, visą dieną ir sukasi apie tai, tai tokių kažkokių savų dalykų, kažkokių hobių, pomėgių nespėjai nei pasižiūrėti, nei pasidomėti, tai tas va taip tiesiog ramus atsisėdimas, pasėdėjimas, tai vieną, dvi, tris dienas, jisai geras dalykas. Tiesiog turinys kenčia jums, nes neturiu labai ką daug prifilmuoti ar pripasakoti. Lietus nustoja. Čia labai taip protarpiais. O aš čia gera visiškai. Jo, prie jūros. Tai debesis vaikšto, čia žiauri greitai. Tik spėk suktis. Nu ką, savo štabas. Dar išsikraudinėjo. Visą arbatą iškaliau, visą tą puodą, kibirą. Žodžiu. Tai jo, gal rytoj jūs turite kokių klausimų, kuriuos galėčiau atsakyti. Jeigu pritrūks minčių, ką daugiau galiu rytoj nufilmuoti, tada bent jūsų rūpimus ar užsistovėjusius klausimus atsakyčiau.
tai galite parašyti komentaruose, ką norit paklaust. Ir tada ir to jo, bandysiu atsakyti, kepdamas pusryčius. Ir to jo, lis dar visą dieną, taip daugiau mažiau, pory taip pat. Kol kas, pagal tai, ką rodo, tai kaip ir pirmadienis, antradienis prognozuojasi toksai jau debesų nuputimas ir galimybė kopti virš ugnikalnio. Tai turbūt, kad antradienis ir bus tavo diena. Matysim, eikoje, kasdienas į korus, žiūrėsim. Biškiai jaučiuosi įstrigęs, bet, nu, reikia dalykų kai kuriuos paukot. Viskas. Trumpa diena. Ačiū, kad buvot. Iki rytojaus. Klausimai čia nais. Čiau.